biudžetas. Pasirodo, užtenka baigti bakalauro elektronikos ir tu gali mobiliaką grauti nuo elementaraus akumuliatoriaus. Bet reikia žinoti, ką nusipirkti. Taip. CPT. Ir tada galėsi būti toks kaip jisai. Taip. Saugom gamtą visą naktį. Ai, naktį, ne tik dieną. Ir ten niekas nešiukšlių dalyvai. Labas rytas. Labas rytas. Ar labas jisai? Taip. Gerai. Ruošiasi. Ką? Akis mažu. Nesimato akių. Ir nereikia. Mažiau dulkių prigaudysim. Tuoj, važiuosim. Labas rytas. Labas rytas, Lietuva. Rytinį kavytę. Nu va, vyrai, kurie vartojo atsakingai. O kas vartojo? Atsakingai. Sveiki. Vakar baltas, šiandien irgi baltas, ane, turi būti. Reketuoja draugas iš ryto? Dar kartą parodyk, kaip ten važiavai tą pozą. A čia važiavimas ar kas čia? Ne, naktiniai įspūdžiai. Čia ilsėjimas ir ant vairo Varadero alėjai, kai draugas šalia užsikėlė. O tu užgesinės, vat, čia svarbu. Užgesinės. Tai čia reiškia, žinokit, čia ne, čia instruktažas, kaip jums bus. Kaip bus, jeigu mes rytoj dar pavėlosim. Ne rytoj, šiandien. Šiandien, jeigu dar pavėlosim. Taip visiems. Taip, reikės atsitokę. Taip, ir bus visi. Ir turės taip judėti. Neturės, judės. O, kas čia vyksta? Kas čia vyksta? Rytinės procedūros, matau. Taigi, rytie pats apsiprūs reikia iškirti. Mokos buvo atitrausti. O, žiūrėkit, du santechnikai, verslą daro Lietuvoje, vienas angliškas, o čia prabangų, žalvarinį pjauną, tai kur prakaito šluostytojas, nematau. Čia bus turbūt, galima užsukti. Kaip tigras važiuoja, gerai? Nu, dugno! Negalvok, varyk!
Dumblais, dumblais, Afrikos alėja. Stiek papuolė, šok. Pažiūrėsi pradžioje iš apačios, ne? Nu gerai, pasižiūrėkim ir mes iš apačios. Matomės jūs, kad jūs pasieinat. Jo, čia pasirodo lobis. Parodykit lobį. O, geras. Žinoma, lobį. Farvaterį. Farvaterį, šaltam nemune, surask ir paimk mane. O čia pilis senovinė kažkokia. Gražus, apaugęs. O kokie lobiai? A, taigi pririšta, taigi va, lėkui. Pririštas, matai? Ilgą pagalį pasiėmė. Gilėja. Ne, bet ten negilu. Tas, kas užkasė lobių, taigi turėjo. Ar prasme, iš tų, kur ieško. Taip. Nu, atidaryk. Bet merginai pagalbos reikės ten vyriškas. O, žiūrėk, dar ten. O čia lobis gyvas? Geras. Blin, žuvies bus. Sė po vieną. Tai pabėgsi, jeigu gyvi. Aš atspėjau. Aš tikrai atspėjau. O kas ten yra? Oho, jalutis. Mes, klauk. Sė po vieną. Nulinis. Vaikui duokit, vaikui duokit. A, yra kitoj komandai, kai važiuoja ten. Vaikus. Nu? Čia ir iš tavęs. Aš tau kuriau pasakyti. Tai viskas. Viskas, užrišti ir mesti toliau. Žinai, kaip rusiška ta pagavorkė yra. Bezalkoholinė pyva, eto pirmai šak krizinovai ženščinė. Nu va, jis taip pat buvo ir numestas, man ras, jo. Pikinga mergaitė. Jeigu visi po vieną šaką, tai krūvos neliks. Šaką atiduokit vaikui.
sustosit tada. Į kitą pusę sukis. Gerai buvo. Tai gal visgi važiuosim su manu? Tai atnek dar su mamu. Ne, ir važiuos čia gyveniai. Mes irgi nejaukavom. Tai gal, žinai ką, tau reikėtų batukų geresnių? Ką? O vieną pametėm. O tu į Biržus važiuosi su mumis? Galbūt važiuosi. Galbūt, sakė, važiuosi. Reikia dar truputį kalbėti. Čia neįėdėms. Ai, kai tai jiems čia kai. Tikrųjų tai sausa palyginus, ne? Gazo ir viskas. Negi nevežoji, blėt, važiuosi. Po kalno nereikėjo lėkti. Iškėsink, sustok. Ne, biški per gerai norim, blėti, padėkim visi. Ką čia dviesi atinėjai? Va šitaip, dabar užmės. Pastovim šonos, tai blėti, taigi sunku. Lyg į prarąją, kur nors. Be gazų dabar. Ant pirmo bėgio atleisk be barotų. Jis grius į ten, blėt. Dugna! Vos greičiu varo. Čia geriau negu atmocu. Tai lipam. Va, lipti. Nuotraukai. Tai nebepatinka tau šitas mocas, tai supjaustyt nutarėjai. Kutalim, jis tokius akatilus. A, supratau. Duok. Vakas. O, aš žmogus, kuris padovanojo Redukui naują gyvenimą. Štai jisai, štai. Ir atidėjau bilietus į Angliją. Bet vėl anuliuot reikės. Mano telefoną jau tai nepikels. Daidėjau, o tau ragai. Čia
Rytinį įrošimą pastatė. Va, šitą laimingą veidą nufilmuot reikia. Iš karto dabar tvarkyk minisinį. Ai, redukai, vieną kartą nesiskaito šitas. Jo. Už sankabą turėtum. Už sankabą, tu dabar apsispręs.